Pelanų dienoj jauni Šilainėlių kaimo vyrai prie medinis kaladis prisitaisydavo virvę, jie eidavo iš vienos gryčios į kitą gryčią. Eidavo tik, kur buvo neištikėjusių panų. Tos panelis turėdavo tą kaladį tempti iki kitos sodybos. Kuri pana būdavo slabnesnė, tie į patys vyrai padėdavo traukti. Į tai papeidavo visas kaimo panelas. Į visur būdavo tie kaimo vyrai vaišinami. Užtat iki vakarą į patį suslapdavo. Kažkada tarmių gėdydavomės kaip provincialumo ar neišsimokslinimo ženklo, o šiandien jos tiesiog žydi mūsų lūpose. Mokėdamas tarmiško šnekos, ypač didžiuojasi jaunimas. Tarmių išgyvenamas atgimimas įkvėpė ir kėdainietę Veroniką Bajorūnienę prisiminti gimtojo kaimo tarmę. Mūsų kaimas labai gražų pavadinimą turi – Šilainėliai. Nereikia sumaišyti su Šilainės, greitimai yra Šilainių kaimas, jo dabar ten dabar dar ir daugiau tų gyventojų, tai būtų kitapus geležinkelio, o mūsų šiapus geležinkelio ir vadinasi Šilainėliu. Deja, kaip be būtų gaila, bet jau jo nebėra, kadangi jis pateko statant Lifosos gamyklą į sanitarinę zoną ir buvo visas iškeldintas, visi gyventojai iškeldinti. O kuo ypatinga ta Šilainėlių kaimo tarmė? Kuo jis skiriasi nuo kitų? Jinai skiriasi turbūt galūnių tarimu, tai būtų vakarų aukštaičių ir liktai iš jauliečių krypti krypstama. Didžiausias skirtumas turbūt yra tas, kad daugelis galūninė taip tariama, pavyzdžiui, dvibalsis eis tariamas kaip i, nu, kaip ir visų kėdainiečių dalitų trumpųjų balsių ilginimas pasižymė, arba ten ilgųjų balsių neištarimas iki reikiamos lygio. Vienu žodžiu, L raidės kietinimas, tai turbūt pagrindinė tokia ir būtų. Nu ir vienas kitas gal toks žodis ir kitoks tiesiog. Ir dar kas labai įdomu tame mūsų kaime, gal ir daugelė taip kaimo, ypač anksčiau tai buvo, kad beveik ne vienas žmogus, gyventojas, nebuvo vadinamas savo tikrąją pavardę. Labai turėjo daug pravardžių, žinoma, tos pravardės nebuvo piktybiškos, jos būdavo kažkaip iš pavardės gal padaromos, žodžiu, buvo daug gustų, sakysime, tai vat vienas, tada jos dažniausiai vadindavo pagal vardus, tai vienas, pavyzdžiui, Gustas vietoj Motiejus, tai jis buvo Motiejukas, jo žmona buvo jo Motiejienė, tai vadindavo, kitas buvo Gustas Jonas, kažkodėl jį vadino Vanka, kitas Gustas buvo Krizostemas, jis buvo Krizas, jo žmona buvo Krizienė, jų vaikai buvo Krizų Aldūtė, Krizų Antanas, Krizų Jonas. Aš buvau Kurševičiūtė, tėtis reiškia Kurševičius, o jau kažkaip truputį pakreidavo, sakydavo Kuršeičis. Va, Narušėvičių pavardė, Narašėčis, vat irgi ir tarmiškai, ir trumpintai, vat vienu žodžiu, tai vat tokie turbūt to kaimo išskirtinumai ir buvo. Labai įdomi istorija yra ta, kaip apskritai kilo jums mintis užrašyti tuos prisiminimus savo gimtojo kaimo tarme. Tai kaip ten nutiko? Nutiko taip, kai mano rankas pakliuvo rašytojo Rimanto Kmitos knyga Pietinė kronika. Aš ją labai greitai ir su dideliu susidomėjimu perskaičiau. Ir vat pagalvojau, kaip galima visą knygą parašyti grinai šiaulietišką tarmę. Ir jinai man tokia buvo labai mažai žinoma, labai tokia tolima, galima sakyti. Na ir kai perskaičiau, nusakau, kaip čia dabar būtų, jeigu aš pabandyčiau prisiminti savo tėvų tarmę. Nežinot, jau mūsų ta karta jau taip nebuvo į taip į kraują įaugusią tą tarmę. Ir sakau, mes net gėdėdavomės to dalykų, kad vat, mūsų tėvai atrodo vat, tokie neraštingi, kad jie nemoka jau, nekrypsta į tą literatūrinę kalbą, o kalba grinai savo tą kaimo tarmę. Na ir pabandžiau. O štai dar vienas pasakojimas Šilainėlių kaimo tarmę. Apar sekminės būdavo labai gražis įsmagis gegužinis. Jom reikėdavo paruošti daržinę, iš vakarą susirinkdavo kaimą jaunimas, įkuopdavo šiukšlas, šluodavo daržinės padą, padas tai yra asla. Aplink sienas pristatydavo šviežių beržiukų, užtat labai daržinė kvepėdavo. Apšvietimą naudodavo didžiulas žibalinės lempas, suneštas iš savų namų. Graidavo muzikantai. Nebuvo nei mikrofonų, nei garsintuvų ar kokių kolonėlių, nei renginių organizatorių, kultūros darbuotojų.
viską darydavo patys. Vėliau Veronika pradėjo mokytojauti Mėginose ir čia sutiko savo antrąją pusę. Tad pašnekoviai teko pažinti ir mėginiškių šnekos ypatumų. Sukūrus šeimą teko vyro šeimoje gyventi su vyro tėvais, tai irgi pastebėjau, kad yra vienas kitas žodis, kuriuo aš net nesupratau. Pavyzdžiui, mes tai vadinam, kur kaimo virtuvėse yra vadinamės paprasčiausiai būdavo plyta arba viryklė, gal tiksliau būtų sakyti, o čia klausau ležanką, nu galvoju, kas dabar čia ta ležanka, tik po kiek laiko išsiaiškinom, kad tai yra ležanka. Pas mus sakydavo krepšys, o čia sakydavo karba, karbinė, paskui pas mus sakydavo zuslanas, o čia vadindavo medinį sukaltą suoliuką Mėginuose vadindavo kėde. O jau tą kiek, vienam žmogui atsisėsti vadindavo krėslu. Tai vat irgi man taip keis, aš tada iš karto net su vyru ginčydavos, nu kokia čia tau kėdė, jeigu čia yra zuslanas, tik tai arba suoliukas, jau literatūriškiau sakant. Vilniaus universiteto atliktos apklausos duomenimis lietuviams sunkiausiai suprantama tarmė yra žemaičių. Tie patys žemaičiai labiausiai pasisako už tai, kad jaunimas būtų skatinamas kalbėti tarmiškai.